Pinigų karta ir brokeriai draudimas.lt pristato naują draudimo paslaugų gidą. Skaitykite, lyginkite, sekite, domėkitės, kas vyksta su jūsų pinigais. Skaičiuosime kartu, taupysite jūs. Tokia sniego gausybė kaip šiemet Lietuvoje neregėta jau 50 metų. Kad sniegas kiemuose būtų nukastas ir nekeltų problemų praeiviams, žmonės ne tik samdo kiemsargius valytojus, bet ir patys čiumpa kastuvus, buria talkas. Kaip sekasi dirbti? Ačiū, gerai. Labai šilta ir smagu. Visuomenės labui svarbiausia yra konsoliduoti gyventojus, kad jie pasirūpintų savo aplinką, savo gerbuviu, nes niekas nepasirūpins, tik tai mes patys. Ar dažnai matės tokios veiklos? Taip, dažnai. Šiemet jau trečią kartą. Ir dar organizuosime talkas. Kad būtų kaimynai susipažintų, kad visuomeniški daugiau būtų žmonės, norėjom pabendrauti patys kaip įstaiga su gyventojais. Visai prisidėtų, kaip ir kiekvienas jūsų pilietis, prisidėti prie savo kiemo ir bendrų kiemų tvarkymo. Šiuo atveju, taip pat, manau, turėtų būti aktyvus gyventojai ir prisidėti prie tokios savanoriškos saugos. Neseniai valstybinė mokesčių inspekcija išplatino pranešimą, kad sniego kasėjai turi išsipirkti vadinamąjį patentą arba sudaryti darbo ar paslaugų sutartį. Tai ne juokais išgąsdino ir suerzino žmonės. Nejaugi net už savo rankomis nukastą sniegą privalėsime susimokėti. Mokesčių inspekcija ramina, kad gyventojai viską klaidingai suprato. Mokesčius už šį darbą mokės tie žmonės, kurie tuo nuolat verčiasi, vykdo aktyvią veiklą, patys nori registruoti pajamas. Mokesčių inspekcija yra sulaukusi gyventojų, ūkininkų ir šiaip įmonių paklausimų dėl tam tikrų paslaugų kaip sniego valymas. Kaip šitos pajamos uždirbtos iš šitos veiklos apsimokestina? Kadangi mes esam gavę paklausimą gyventojų, kurie turi atitinkamą techniką ir nori teikti tas paslaugas, tai mokesčių inspekcija ir paaiškino, kaip uždirbtos pajamos sniego valymui yra apmokestinamos. Tai šitos paslaugos yra apmokestinamos tokia pačia tvarka, kaip ir bet kokios kitos paslaugos, kaip ir aplinkos tvarkymo, želdynų tvarkymo, laiptinių valymo ir panašiai. Gyventojas teikdamas mokamas paslaugas, siekdamas vykdyti veiklą, čia esmė yra tame, kad gyventojas nori užsidirbti pajamų, pagrindinis akcentas, jis teikia paslaugas, save reklamuoja, jo siekis yra gauti pajamų, vadinasi, tai jau yra traktuojama kaip veikla, kaip ir bet kokios kitos paslaugos ir yra atitinkamai apmokestinama. Norint įforminti sniego valymo paslaugas, galima registruoti trumpalaikę veiklą – savaitei, mėnesiui, dviem mėnesiams ir panašiai. Gyventojų pajamų mokestis sniego valymo paslaugoms yra 5% visų uždirbtų pinigų atėmus sąnaudas. Mokesčių inspekcija akcentuoja, kad savanoriškas sniego kasimas, pagalba kaimynui ar talka nėra traktuojama kaip aktyvi veikla, kurią reikėtų registruoti. Dažnai gyventojai vieni kitiems atsilygina. Tarpusavio susitarimas yra leistinas, tačiau atlygintina suma neturi viršyti 8000 litų per metus. Ar registruoti veiklą ar ne, yra kiekvieno gyventojo apsisprendimo laisvė. Mokesčių inspekcija žada taip viską ir palikti. Mokesčių inspekcija tikrai turi tam tikras priemonės, naudoja, sakykime, kontrolės tikslais arba nagrinėdami, kur kokias pajamas užsidirba. Tačiau mokesčių inspekcija atitinkamai išrinka rizikingiausias rytis. Tikrai šitoje vietoje mokesčių inspekcija nemato jokios rizikos ir jokių tokių pajamų, kad mestų jėgas ir pradėtų nagrinėti, kas kiek užsidirbo. Informacija buvo pateikta apie sniego valymo paslaugos kreipusis gyventojai, kurie pradėjo domėtis, norėdami teikti šitą paslaugą. Atsakymas buvo pateiktas. Kaip ir visiems kitiem, jeigu aš noriu vykdyti aktyvę veiklą, aš turiu mokėti mokesčius. Čia yra gyventojų sąžinės reikalas, kaip jie tvarkosi savo veiklas, kaip jie deklaruoja savo pajamas. Taigi sniegą kasantys gyventojai gali nusiraminti. Į jų duris mokesčių inspekcija belstis neplanuoja. Jūsų teisė rinktis, kaip gelbėti savo kiemą nuo pusnių.